įsisąmoninam, kokiais mes sunkiais ir sudėtingais laikais gyvenam, nes jau atrodo išoriškai lyg ir viskas tvarkoj, bet iš tikrųjų, reiškia, tiek daug dalykų pasikeitė, kad tai, vienam žmogui ir suvokti ir apriepti ir vienai kartai yra tikrai per daug. Ir man atrodo, mes labai mėgom Sąjūdžio pradžioje kartoti tą garsų žydų prakeiksmą ar kažką, kad gyvenam permainų laikais ir kad tai yra pats baisiausias prakeiksmas, man atrodė, tai yra nuostabu, šitiek dalykų keičiasi. Ir kas bus toliau labai sunku prognozuoti, nes, sakykime, rugsėjo 11 įvykiai. Lyg ir kažkas kažką nujautė, bet štai vyko toks dalykas, permainos nebuvo tiek didelės, kiek galėjo būti, bet pasaulis ir pats pasaulis yra labai neramus. Ir lygiai kaip vienas žmogus nėra sala atskira nuo visko izoliuota, taip pat aš manau, kad ir viena šalis, ta viena Lietuva irgi nėra kažkokia izoliuota, kad jinai galėtų būti visiškai uždara su savo tradicijom, su visu tuo tęstinumu. Ir jo labiau, kad, man atrodo, aplinkinis pasaulis niekada mūsų nepalaikys su visų mūsų tradicijom ir norą jas išlaikyti, nei Europos Sąjunga, nei NATO. Visiškai nesam įdomus, mūsų tos tradicijos nėra tiek tokios įspūdingos ir įdomios, kad kažkam iš šalies norėtųsi tai globoti. Nes, sakykime, Tibetas jis yra baisiai ryškus, jis iš tikrųjų daro didelę įtaką, jo užtenka pasiimti vien jo paviršiaus tam, kad jau galėtum mojuoti kažkokią tai vėliavą Tibeto ir sakyti, kad aš domiuosi tą kultūrą. Lietuva nėra tokia ryški. Tam tikrą prasme, tikrai situacija yra sudėtinga ir gana liūdna. Man irgi kartais apima tokios visiškai rezignacinės nuotaikos, bet tiesiog galvoju, reikia daryti tą, ką gali daryti ir daryti iki paskutinio momento. Ir aš manau, kad kiekviena menininkų tai svarbu. Ir daug nesidairyti, kaip jos vertina, kaip jos klauso, tiesiog atlikti savo darbą iki galo viskas. Menininkai, intelektualai yra reikalingi, bet kaip buvo dainuojanti revoliucija, kaip tie šaukliai buvo reikalingi. Ir paskui aš tikiuosi, kad kai viskas vėl sueis į savo vėžes, kaip ir bet kurio, reiškia, vakarų Europos šaly, kad ta kultūra, kūryba vėl užims savo deramą vietą. Aišku, tai nebus taip, gal kaip mes buvome įpratę, kad menininkas jis visada yra dėmesio centre be abejo bus kokios nors rock žvaigždės ar kino žvaigždės, be abejo, net ne rašytojas ir ne poetas turbūt. Ar nors gal Lietuvos taigi vėl bus išimtis. Aš tiesiog truputėlį bijau, kad tas priėmėjas jisai labai atbuks nuo tos visos produkcijos, kuri yra jam dabar per visus galus kišama ir kad tiesiog jis nebemokės skaityti ilgo romano, nebemokės žiūrėti filmo, kurio veiksmas yra, sakykime, lėtesnis negu kokio nors trilerio. Tai tas gali atsitikti ir aš kartais netgi taip pati savyje pagaunu, kad man jau... Pavyzdžiui, labai mėgstu Tarkovskį ir kažkada aš iš videotekos atsinešiau visas juostas Tarkovskio ir jau, nors aš jas visai beveik moku mintinai ir sėdau žiūrėti ar Veidrodį, ar Rubliovą ir aš taip pradėjau kažkaip nervingai spurdėti ir persukinėti, bet paskui mane vis tik tai vėl tas pagavo ir aš pajutau, koks tai yra malonumas, reiškia, žiūrėti tikrą meną, bet kad kažkas gali atrofuotis, nes viskas atrofuojasi, netreniruojami raumenys atrofuojasi, lygiai taip pat siela, aš manau, irgi reiškia, tam tikrą prasme yra. Nesakyčiau, kad raumuo, bet atrofuotis tai iš tikrųjų gali. Ir kai nuvažiuoji į kokią Ameriką, ypač mažus miestelius, tai va ten ta atrofuota siela puikiausiai matai. Vakarų Europos kultūra pas mane daugiausiai atėjo per tapybą, paskui šiek tiek vėliau turbūt per literatūrą. O dabar nepasakyčiau, kad man to labai reiktų. Man, pavyzdžiui, yra labai gražus miestas Venecija ir aš 2 kartus važiavau į Venecijos karnavalą. Aš ten jaučiausi puikiai ir aš manau, kad čia bus mano toksai triumfališkas sugrįžimas galų galiai prie vakarų kultūros, bet tai neįvyko. Viskas tvarkosi savaime, jūs tarsi dalyvaujate savo likime. Prie nieko nebandau prievartauti, lygiai kaip man ir ta visa tibetietiška odisėja irgi vyko kažkaip visiškai neplanuota ir aš dar pusmetį prieš mano pirmąją kelionę man į galvą nebuvo atėjus mintis, kad staiga mano visas 10-metis bus paaukotas Tibetui, Tibeto kultūrai, kad aš tapsiu budizmo propaguotoja Lietuvoje. Bet taip tiesiog viskas susiklosti. Ir aš nesu tokia visiškai bejėgė fatalistė, kad tik sėdžiu ir laukiu, kada čia mane į kurią nors pusę nutems. Bet aš vis tik tai kažkaip taip, bet visą laiką stengiuosi įsiklausyti tuos pasiūlymus, kurie ateina iš išorės.
išorė. Šitą va raidė, kurią čia mes irgi išreiškė, va šitą A raidė, simbolizuoja tobulą pirmapradę visų būtybių prigimtį. Be abejo, dėl įžangos, tai Jurgos yra nuopelnas, jinai man įžangą patarė išversti iš anglų kalbos. Tai čia va taip ir padarėm, įla gana didelį, daug nemažai lapų užima, tai čia yra Jurgos nuopelnas ta inspiracija. Be abejo, kadangi vakarietiškos, aš paskui pripažinau tą, kad vertėjo, kadangi tai vakarietiškos kultūros žmogus, jis po truputį įveda į tą kultūrą, kadangi tartum tarpinė grandis. Tai va ta visai tokia įžanga, tai va grynai Jurgai norėčiau padėkoti, čia jos dėka. Manau, jie papasakos trumpai. Nes ritualai šiaip jau pats laidojimo būdas yra skirtingas Tibete ir kitoks yra dabar Indijoje, egzilėje, kur gyvena tibetiečiai. Tai Tibete dažniausiai buvo vadinamasis laidojimas danguje, tai atlikus visus ritualus, tik tai patys artimiausi žmonės ir lama lydintys mirusį užnešdavo žmogų ant aukštos kalvos, ten jis būdavo sukapojamas, nuo kaulų nuimama mėsa, sutrinama su campos miltais ir visa tai atiduodama maitvanagiams. Nes Tibete šiaip jau vidutinis aukštis yra 4 km virš jūros lygio, daug kur yra amžinas įšalas, miškų iš viso nėra, jis negalima pradėti nei žemėje, negalima kremuoti, nes nėra ant ko deginti. Ir šiaip jau apie patį tą visą laidojimo ritualą patys tibetiečiai pasakoja be galo poetiškai, nes paukščiai yra įsivaizduojami kaip dakinės, ta vieta, dakinės reiškia dangaus gyventojos ir dakai, pelūkai, tam tikros dievybės, tie paukščiai atskrenda iš 4 pasaulio kraštų, pati vieta, kur laidojama yra įsivaizduojama kaip mandala, atitinkamos kūno dalys yra padedamos irgi tam tikrose mandalos vietose. Ir patys tibetiečiai, kai jie pasakoja apie tai, jie pasakoja su begaliniu entuziazmu ir kaip apie kažkokį labai gražų, šviesų ir tiesiog linksmą dalyką. Nes man teko su keliais kalbėtis, kurie tas ritualus atlikdavo. Ir aš ten klausydavausi išpūtus akis ir tokia visiškai pasibaisėjus ir paklaikus nuo tų smulkių detalių, kai pasakojam, kad mes čia nukapojam, paskui su akmenį ten mes nuimam. Viskas tai yra pasakojama taip, labai šviesiai ir iš tikrųjų tada gali pagalvoti, kad budizme yra toks posakis ročik, tai reiškia vieną skonį, vieną matymą, kad blogį ir gėrį viską kažkaip apjungi ir viską matai vienoje tokioj skaidrioje erdvėje. Ir būtent tas labai matosi tas požiūris per laidojimo ritualus. Šiaip jau stengiamasi visada neprisileisti turistų, neprisileisti žioplių, kurie fotografuotų, spoksuotų ir tos vietos dabar yra laikomos paslaptyje. O vieną kartą man yra jau tekę nueiti su pačiais vienuoliais iki paties paskutinio taško. Bet kai aš pradėjau fotografuoti, man sugedo fotoaparatas ir aš tada supratau, kad man čia nevalia būti ir aš išėjau, nes man tiesiog susisuko juostelės, tada visą atgal. Tai va štai tiek mano yra tokių etnografinių žinių. Ar girdėjus? Labai gerai, ačiū.
misionieriška religija. Ir iš tikrųjų budizmas niekad nebuvo misionieriška religija, jis niekur neatėjo per jėgą, jis niekad niekur neatėjo per prievartą, bet man atrodo tiesiog, čia Karlas Gustavas Jungas rašė ir man tas labai patiko, kad tiesiog vakarietiški, krikščioniški simboliai jie paseno ir jie mūsų nebeveikia, mes prie jų esam visiškai pripratę ir kad tiesiog tos pačios tiesos iš esmės, bet jos ateina kažkokių naujų pavydalų iš rytų ir budizmas Buda nekalbėjo nieko kito, negu kad kalbėjo Kristus. Bet reiškia, tas atėjimas naujų pavydalų kažką ir mumis tiesiog suvirpina ir mes būna toks atpažinimo, atradimo džiaugsmas. Mes atrandam tokius dalykus, kad svarbiausia gyvenime yra meilė, bet jeigu tai pasakė Buda, mes tai priimam, o jeigu tai pasakė popiežius, mes dar pabušėjom pečiais. Tibeto kultūra, kas leidžia jai taip būti susikaupusiai savy? Manau, kad tai yra truputį kita orientacija, yra žmogus orientavimas į patį save. Nes reiškia, netgi pati savoka budistas tibetietiškai vadinasi Nangpa, tai reiškia žmogus, kuris yra nukreiptas pats į save. Reiškia, jie žodžio Buda net nevartoja, save apibūdindami, kaip sakykime, tikintieji. O vakaruose, man atrodo, kuo toliau, tuo labiau visą tai eina į kažkokias tai į išorę, kaip tave matys iš šalies, kokias apie tave padarys išvadas, ką apie tave pagalvos, kaip tu atrodysi ir kiek tu daugiau paimsi iš šito pasaulio kažkokių materialių dalykų. Net nebūtinai materialių, net ir dvasinių, bet toks yra orientacija į išorę daugiau. O jiem tas susikaupimas, tiesiog kartais, man atrodo, netgi pats peizažas juos įkvėpia tam, nes yra kalnai, nesimato horizonto linijos, miestai yra tokiuose giliuose slėniuose ir netgi kaimai toj kalnų apsuptyje ir ten tas tai susikaupimas nenori jisai atsiranda. Antra vertus, jie vienas kitą be galo palaiko ir jie labai savimi tiki. Jie tiki savo kultūrą, jie tiki savo tautą, jie tiki, yra toks giluminis vidinis tikėjimas. O pas mus dabar yra tiesiog norma tapęs toks visą laiką tas Lietuvos neįgymas, kad daug susitinki užsienietį, pradedi pasakoti iš kokios aš šalies, tai iš karto tokiais atsiprašymais, kad aš iš tokios šalies jūs turbūt nežinosit net pavadinimo, ir ta šalis nereikšminga, ir tos šalies nieks nežino, ir ten gyvena blogi žmonės. Mes visi pradedam kalbėti tokiais monologais. Ir dabar, kai čia prieš Frankfurto mugę atvažiuoja labai daug žurnalistų, tai jie jau ateina, sakykime, pas mane prieš tai kalbėsiu kokiais 5 asmenimis ir jie pradeda. Tai jūsų vienas kolega sakė, kad lietuviai pavydūs, kitas kolega sakė, kad lietuviai agresyvūs, trečias kolega sakė, kad lietuviai neturi jokios literatūros ir absoliučiai yra netalentingi. Tai jeigu mes šitaip save pateikėm, tai bet šito visiškai nėra. Yra absoliučiai savim pasitikintis, bet tai irgi nėra didybės manija. Tai yra toksai sveikas tikėjimas savo tauta, savo tautos kažkokią misiją pasaulyje. Tos tautos keliu ir aš manau, kad tai jiem labai padeda. Kelionės jūs dar traukia? Kelionės mane traukia, bet labai mažom dozėm dabar. Ir aš jau taip norėjau būti visiškai namisėta, bet, sakau, labai daug dalykų tiesiog priklauso. Iš esmės labai esu labai tikintis likimu, nes man pasiūlė dirbti vieną kelionę agentūrą ir dabar aš iš tikrųjų dirbu vieną kelionę agentūrą ir vežu grupės būtent į tokius super egzotiškus kraštus, kur mano darbdavių manymu aš labai tinku kaip gidė, kur yra kalnai, kur yra šamanai, kur yra magija, mistika. Tai aš neseniai grįžau iš Peru. Paskui turėčiau važiuoti į Indiją, Nepalą su 45 žmonių grupė. Tai čia irgi toks kaip likimo pokštas, nes aš jau buvau pilnus dienoraščius prirašęs, kad jau su kelionių dievais atsisveikinau ir paskui maždaug už poros savaičių man kelionių dievai pasakė, kad gal. Bet antra vertus, aš visada kelionėse labai daug pasisemiu, ne vien išorinių įspūdžių, bet kažką labai daug atrandu ir pati savyje, kiekvienoje šalyje. Ir ypač tokiose šalyse su tokia labai sena kultūra, kur irgi, taip sakant, nesimato paviršiuje, bet yra gelmė, dar jaučiasi tas kažkoks toks, kaip gaudesys, sakyčiau, toksai epochų senų. Tai va, tokios šalis kaip Egiptas, kaip Peru, man iš tikrųjų reiškia padarydavo tokį, sakyčiau, kultūrinį šoką ir tikrai tokias teigiamus poslinkius.
ir iš tikrųjų poslinkius, nes tai jaučiasi iš sapnų, jaučiasi dar iš kitų dalykų, iš kažkokių visiškai šviežių idėjų. Tai aš manau, tam tikrą prasme esu kelionių žmogus, nes man kelionės iš tikrųjų duoda daug daugiau negu vien išoriniai įspūdžiai, kuriuos ten gali nufotografuoti arba aprašyti, bet tiesiog tokia giluminė, beveik neverbalinė patirtį. Sutinkat pasaulyje tokių žmonių kaip jūs? Sutinku, ačiū Dievui vis dar. Sutinku, bet žinokit, pavyzdžiui, aš manau, patirtis iš Himalajų, tai iš tikrųjų žmonės, su kuriais jau galėdavai susėdęs pasišnekėti, sutikęs kelyje visiškai atsitiktinį žmogų, tai dažniausiai žmonės iš Rusijos, galbūt iš Lenkijos, kartais iš Izraelio, bet ne iš Amerikos, ne iš Vokietijos, ne iš tų šalių, kuriem iš viso keliauti yra lengva, nes jie turi daug pinigų, jiem tai nėra kažkoks tai didžiulis įvykis, kam tu ten kaupėjai 5 metus, paskui ištrūkai į tą savo pažadėtąją žemę. Tai šiaip jau, reiškia, šitose platumuose mūsų, man atrodo, kad iš viso, reiškia, lietuviai vis dar yra labai imlus ir turi dar labai daug tokių neatbukusių žmogiškumo receptorių ir gali suvokti labai įvairius realybės lygmenis. Ir bus labai liūdna, kai iš tikrųjų išaugs labai jauna ir labai optimistiška ir labai veikli karta, bet tiesiog nebeturės šitų tokių dalykų, kurie yra nepačiupinėjami ir kurių už nieką neparduosi, nenupirksi ir neparodysi jokioje parodoje, kad mes tą turim, bet mes dar tą kol kas turim. Priešokiais, nes taip sėdėt laiko, nutapyčiau visą vieną paveikslą, tai nebuvo. Tiesiog gulėdavo tą lentą virtuvėje ir taip dažai šalia stovėdavo, ir kai yra laiko, tai kokį vieną, nežinau, krapštau žmogelį. Ir dar pragarą nutapiau, kai irgi atskirai, kai man kažkoks buvo labai juodas periodas ir visi mane labai puolė, tai čia tiesiog buvo tokia spindys gyvenimo. Šitas ciklas ir toks stilius jau turbūt visai yra užbaigtas. Nes paskui, reiškia, visai prieš parodą, visai savaitę, kokią tai aš šitos augalus suklijavau, bet čia ir gerai iš visokių vietų. Tikrai šventų, nes aš tokį turiu įprotį visur kokį lapą nurauti ir žmonės visi tyčiojasi, kad tokia herbarijų specialistė, visur rauni, dėdė į knygas ir paskui tikrai pilnas knygos tų lapų ir aš pagalvojau, kad iš jų reikia kažką padaryti. Čia ir vadinasi augalai iš šventų vietų. O ten dar vienas yra tai pats paskutinis, tai čia iš įvairių talismanų. Irgi mes čia prie Kailašo kalno, šiaip tibetiečiai labai visada vaikšto apsikarstę tais talismanais ir amžinai tai pameta kokį nors, tai yra vietos, kur reikia palikti savo talismaną. Ir aš irgi visur buvau tokių pristirinkus, nieko negalvodama iš jų kažką darysiu, bet paskui staiga irgi per vieną vakarą ir labai greit šitą vis padariau. Vienas vadinasi kopimas į laimės viršūnę, kitas kritimas į skausmo gelmes. Bet čia kažkas priekaištavo, kad reikėjo laimės viršūnę užbaigti visą šitą ciklą, o ne šitą. Nors sakiau, kad įkopė į viršūnę ir vėl nukrinti čia. Ir vėl viską pradėti iš pradžių. Iš esmės jūs nenorėjote eksponuoti? Ne. Aš nenorėjau nei eksponuoti, nei parduoti nenoriu. Eksponuoti, aš man kažkaip buvo įdomus pats procesas, paskui eksponuoti visi tie rėminimai, visų pirma visą tai kainuoja ir rėmai, ir galerija, ir aš labai nemėgstu tokių renginių kaip atidarymas, kai čia turi stovėti, priiminėti visų
komplimentus ir šiaip kaip per savo laidotuvės jaučiuosi. Tai visada norisi viso šito išvengti ir paskui kažkaip viskas vėlgi sutapo, atsirado kas įrėmina, nuveža įrėmina, parveža jau įrėmintus, paskui atsirado Virginija šitos galerijos savininkė, paskambino, pasakė, kad yra laikas ir nieko nekainuos, eksponuojam, atvyko vaikinas su džipu, susikrovė tas mano lentas, išvežė, jie čia viskas sukabinti. Vėl grįžtam prie tos pačios temos, kur ateina kažkoks tai laikas, susidaro atitinkama erdvė ir vyksta kažkas. Aš kažkaip to labai pasikliauju, nes mano gyvenime dažniausiai taip vyksta viskas. Daugelio menininkų problema yra ta, kad mes nebeturim laiko tai tikrai kūrybai. Mes labai daug laiko išvaistom tam, kad užsidirbti duonai ir kūrybai tiesiog nebelieka nei laiko, nei erdvės ir tos vidinės erdvės nebelieka. Nes aš, pavyzdžiui, dabar kažką galvoju apie naują romaną, bet man tos kažkokios naujos mintys, idėjos ateina naktį prabudus ir aš kažką bandžiau anksčiau užsirašinėti ranką, bet tiesiog neperskaitydavau pati, ką užrašau ir tiesiog kažką įkalbu į diktofoną ir nežinau, ar iš to kada nors išeis knyga ar ne. Aš šiaip apie kūrėjo vietą aš nežinau, man atrodo iš viso, kad dabar yra permainų metas ir kūrėjas permaina būtent šituo periodu, jis tai nėra reikalingas, jis yra kažkaip nustumtas į šoną. Ir man atrodo, kad tai daroma netgi šiek tiek sąmoningai. Intelektualai yra taip visą laiką žiniasklaidoj lyg ir pašiepiami. Ir aš manau, kad nėra iš vis jokių autoritetų tarp tų žmonių, kurie sėdi valdžioje ir tų žmonių, tada to vadinamo elito, kurį matom, pavyzdžiui, stiliaus žurnaluose. Tai žiniasklaida yra gan patogu, taip truputėlį lyg ir kompromituoti intelektualus, kad nepaaiškėtų, kad kažkur ten apačioje yra protingesnių negu kad sėdi viršuje. Ir aš nežinau, gal tai iškia kažkoks labai paranojiškas požiūris, bet man tokia minčių kartais kyla. Tiksliai sako, kad iš esmės visas žinojimas yra žmogaus viduje ir aš manau, iš katalikybė tą patį faktiškai sako. Apie tą Dievo karalystę žmogaus viduje, kad tas yra ir reikia tai atrasti vis tik tai savo viduje. Ir pats atrandi. Ir iš esmės gali atrasti tik pats vienas, negali būti kažkokie postumiai, kažkokių mokytojų, kažkokių autoritetų. Nors šiaip sakau, manyčiau, kad Lietuvai tų šviesių žmonių, tų šviesių autoritetų reikia, kad jie vis tik tai būtų parodomi. O ne vien tik tai ir matomi, ne vien tik tai herojai ir superherojai būtų koks nors Henrikas daktaras ar koks nors kitas maniakas, žudikas, vagis ar iškrypėlis, kuriem atiduodami pirmieji puslapiai ir didžiausios nuotraukos. Ir tada atrodo, kad tos pozityvios pusės visai nebėra ir tas mane visą laiką kažkaip tai labai glumina ir skaudina, bet kai pabandai apie tai kažkaip viešai prabilti, iš karto sako, kad tu pasiilgai sovietinių laikų, pasiilgai cenzūros ir kažkaip visiškai nebandoma išgirsti, ką nori pasakyti. Aš nebeturiu draugų žurnalistų iš didžiųjų dienraščių ir su kuriais mes kiekvieną kartą susikertam apie tai kalbėdami, kad jie puola aiškinti, kad jie prašo gyvenimą tokį, kokį jie mato, bet tą gyvenimą galime pamatyti ir visai kitokį, man atrodo, netgi čia Lietuvoje. Tarpuoj, bet, tai vienu žodžiu nesimėgokit, mes važiuosim viskas taip. Gerai, iki.